Nu tai ką, sveiki, su šventom Velykom jūs ir linkiu jums daug džiaugsmo. What up? Tai turiu tokių porą pasisakymų, kodėl nefilmavau per Velykas. Iš tikrųjų jau turiu nufilmavęs vieną video. Liūdna, tikrai man yra liūdna, man yra tikrai nefaina, nesmagu ir turiu krūvą popierių, pradėtas ikiteisminis tyrimas. What up? Tai vėl ilgai nekėliau. Bet buvo labai didelė priežastis. Nuo ko pradedam? Pradedam nuo pačio pirmo dalyko. Kaip jau iš intro matėt, intro buvo toks nestandartinis labai, nes parodžiau kažkokį tai klipų video, kurio jūs nematysit. Buvau nufilmavęs 2 video. Pirmas video buvo, dėl ko aš nekėliau per Velykas ir po Velykų, kodėl nedariau Day in the Life. Tiesiog pasakysiu trumpai. Filmavimas yra man naujas dalykas, ką aš ir sakiau tam pirmam video, kurį norėjau padaryti. Tai man tai yra labai nauja. Kažkam kitam, mano namiškiam ir tiem, kas sėdi prie manęs, sakykime, prie šventinio stalo, visiškai būtų nebūdinga ir visiškai nauja ir nekomfortiška. Aš nenorėjau sukelti kažkokio diskomforto kažkam, kas yra dar nepratęs to ir dar kai kurie žmonės net nežino to, nes nėra matę ir neklausė, aš nesakiau kažkaip, neišeina iš tos kalbos. Tai dėl tam tikrų žmonių skrendam iš čia. Šitas dalykas baigtas. Dėl ko? Taigi, paskui dariau antrą video, nes to pirmojo video paaiškinimo, kodėl nepadariau per Velykas video. Kiek daug žodžių video jėtus. Prasme, atrodo, kad daugiau nežinau kaip vaizdo įrašą. Ir tada buvo antras video, kurį aš padariau irgi paaiškinimą dėl ko ir dėl mano kito įvykio, kodėl aš neišleidau to pirmo video paaiškinimo dėl Velykų video. Labai čia komplikuotai viskas. Taigi pradedam. Pirma, mane apvogė. Taigi turėčiau turbūt pasakyti, kad dar prieš mano paaiškinimą apie Velykas, kodėl neįkėliau, buvo dar ankstesnis Day in the Life vlogas, kur aš susitaisiau savo dviratį, važinėjau vakare su dviračiu, tenais vienu žodžiu. Paprasčiausiai labai gerus žodžius sakinėjau ir aš tos žodžius pasakysiu, bet turbūt ne šitam vaizdo įrašo, gal šitam, nežinau, pažiūrėsim iš konteksto kaip išeis. Kaip ir sakiau, mane apvogė. Pavogė iš manęs dviratį. Po žiemos susitaisiau dviratį savo, nes buvo sprogusi kamera. Aš nusipirkau kamerą, aš galvoju nusivešiu į servisą ir susitvarkysiu. Bet ne, pagalvojau pirmą nesvarbu, aš pats susitvarkysiu. Ir kadangi aš esu naujam bute, šičia, kur aš persikraušiau prieš 4-5 mėnesius kažkur, tas dviratis buvo likęs kitam bute ir rūsy. Iškart pasakau, šitas butas neturi nei balkono, nei rūsio. Tai aš ir parsinešiau tą dviratį. Ne, tiksliau, aš susitvarkiau tą dviratį tenais, tam rūsy. Tada atsivežiau jį čia ir vakare dar aš pasivažinėjau su jo. Bet aš pastebėjau, kad kažkas kliba, kažko, ko aš neturiu kompetencijos pažiūrėti, nei patirties, tai aš galvoju, nesvarbu, nuvešiu vis dėlto aš į servisą jį ir aš tiesiog paprasčiausiai jį atiduosiu į tas rankas, kur gerai žinomos ir jį sutvarkys ir viskas bus gerai. Fun fact, čia bus ir mano kaltės, bet pirmam aukšte yra palikti 2 dviračiai. Yra kaimynų. Vienas dviratis, tai yra man atrodo plentinis su tom rankenom. Ir antras kalnų dviratis, kitoks dar biškai. Jie yra prastesni negu mano, bet jie tikrai atrodo labai gerai. Ir jie yra ten padėti, jie ten tupi gal 2 ar 3 mėnesiai. Ir aš toks, blemba, aš žinau, kad tai nesaugu. Ir man mergina sakė, neškis į 5 aukštą. Bet aš tai pagalvoju, blemba, nesaugu, bet
Man čia vienai dienai tai tais. Aš užsiregistruoju į servisą rytoj, aš jį nuvežu, parsivežu atgal ir viskas, aš jį tada laikysiu toliau namie. Ir viskas realiai buvo gerai. Palikau per naktį, ryte atsikėliau, viskas buvo gerai, mes matėm tą dviratį, išėjom ir aš pamiršau tą dieną paskambinti į servisą ir jau vakaras buvo ir aš galvoju, blemba, rytoj paskambinsiu. Ir tada ryte 11 val. Mano mergina išėjo į darbą, skambina man gal po kokių 20 sekundžių, sako, tavo dviračio nėra. Man iškart tokia šypsena keista, bet aš sakau, nusiramink. Ir nuėjau link apačios, žiūriu, kad jo tikrai nėra. Aš padėjau ranką prie sienos ir aš toks pavogė. Daug labai išsiaiškinau, šiaip kaimynai porą praėjo. Realiai ir porą kaimynų įtariu aš, iš tikrųjų vieną labai įtariu, nes buvo labai skeptiškas, kai aš paminėjau policiją, bet kažkaip nieko dėl to ir nedariau. Bet kai susitiksiu, aš dar norėčiau su juo pakalbėti, paminėsiu policiją dar kartą, nes policija buvo kviesta, ikiteisminis tyrimas pradėtas ir šitas dviratis šiuo metu yra ieškomas. Bet aš galvau, kad mes teoriją buvom pasidarę, kad čia viskas įvyko per naktį. Bet pasirodo, čia niekas nevyko per naktį. Čia viskas įvyko šviežiai ryte 4 valandų intervalę iki mano merginos išėjimo į darbą. Dėl to, kad jinai 11 išėjo. Mano dviratis dar buvo matytas 2 kaimynų. Vienas, kai jo paklausiau, sakė, matė po 7:15, kitai skambinau kaimyniai, sakė, matė po 7:10 kažkur. Tai sakykime, jisai buvo tarp 7, iki 7:15. Ir jeigu ten pavogė 8 ar kas, iki 11 ten buvo 3,5 kažkiek valandų intervalas, sakykime 4, nes 7, aš jau skaičiuoju tarp 7. Jeigu iki 8, tai 3 valandos, bet aš sakau 4. Kas per žmogus tarp 4 valandų intervalo sugebėjo paimti dviratį ryte, kai durys yra rakinamos tenais, niekas negalėjo įeiti, kodą žinom tik mes. Nebent, šiaip tą dieną buvo tikrai stiprus vėjas, durys galbūt neužsidarė, durys yra stiklinės, galbūt pamatė ir paėmė. Čia yra mano kaltė, visiška mano kaltė, kad aš neprirakinęs ten buvau, ten ir nebuvo kur prirakinti. Galėjau, aišku, prie kaimyno gal dviračių prirakinti, bet labai durnai būtų atrodęs, būčiau durnai dėl to, kad aš net neatsiklausęs jo. Ir jeigu būtų, tada būtų jame visus abu ir tada būtų mane apkaltinęs dėl jo dviračio. Bet čia ne esmė. Įsikviečiau policiją, policija, aišku, klausinėjo tam. Kas čia per garsas? Kažkas laukia vyksta. Pjauna kažką, nežinau. Policija, aišku, klausė manęs klausimų, kaip ar turite įtariamųjų, ar kada čia įvyko, kada atsivežė tą dviratį. Standartiniai policijos klausimai. Prieš paskutinis tas klausimas, ar jūs jį užrakinot? Ir pasakiau ne. Ir jie jau norėjo, kaip ir man, aš mačiau moralą tokį skaityti, bet jie, kaip paminėjo tos abu dviračius, o tie jūsų kiti dviračiai, aš sakau, ten yra ne mano dviračiai, ten yra mano kaimynų dviračiai. Va čia ir apsivertė visas aukštyn kojom. Tai yra mano kaltė. Bet kas keiščiausia ir kas mistiškiausia, kad tų 2 dviračių niekas neėmė 2 mėnesius. Ir niekas neėmė. Nors ir paėmė mano dviratį, jie galėjo tiesiog kitą dieną sugrįžti ir galvoja, blemba, lengvai buvo paimtas šitas dviratis, paimsiu lengvai ir kitą dviratį. Ne, šitų dviračių vis tiek neėmė. Visas šitas dabar yra tiesiog ikiteisminis procesas pradėtas. Ok. Kas galėjo paimti tą dviratį? Kaimynai, aš duodu 80%, kad iš kaimynų galėjo kažkas paimti šitą dviratį. Nes, aš daugiau teorijų tiesiog nebeturiu. Realiai turiu visą pasaulį apkaltinti, bet nenoriu šio kaltinti. Susitvarkiau realiai su tom emocijom puikiai, manau. Per daug nesinervavau, bet reikėjo biškį laiko atsigauti. Dėl to biškį nefilmavau, neįkėliau, nesueditinau tų 3 video, kurių turėjau sueditinti. Ir aš jų neleisiu, nes jau nebeapsimoka tiesiog. Užverčiu tą lapą tokį juodą, nes tikrai, blemba, tokio šiek tiek nelaimės man vyko. Vis nelaimė po nelaimės, nelaimė po nelaimės ir, aš vis leidau tos video ir bandžiau motyvuoti ir pozityvą rodyti, bet blemba reikėjo biškį atsitiesti man. Toks jausmas, kad biškį nelaiku man tos nelaimės pradėjo lysti, kai grinai aš pradėjau mokintis, kaip būti pozityviu. Bet aš susitvarkiau visai padoriai iš tikrųjų. Tiesiog tai buvo dovana gimtadienio man praeitais metais ir čia yra šviežias dviratis, su kuriuo aš net nespėjau normaliai pavažinėti. Praeitą vasarą aš su juo pavažinėjau, jeigu grubiai paėmus ir sudėjus taip viską į vieną, aš su juo pavažinėjau gal 3-2 savaitės. Sprogo padanga, į rūsį, žiemą atbuvo jisai, susitaisiau, pavažinėjau 1 dieną, viskas. Tai, labai gaila, dėl to verkiau, tikrai verkiau ir buvo tų ašarų, bet greit nusiraminau. Ir jo,
Tai kodėl mane taip nusmukdė žemyn? Tai visų pirma dėl to, kad aš kadangi turintis epilepsiją, aš negaliu turėti jokios transporto priemonės, kurios reikalauja teisių. Ir dviratis man yra labai close in my heart ir man jis tikrai sukelia labai didelį džiaugsmą, kai važinėju, ir labai didelę euforiją. Šitas dalykas dėl to ir mane taip labai paveikė neigiamai, dėl to I had to have time to adjust. Tiesiog pasakykime taip. Tai va, tai moral of the story, saugokit savo daiktus. Nebūkite tokie durni kaip aš. Ir paskutinis dalykas, aš nežinau, ar jūs pastebėsite, bet aš kol kas nekelsiu ir nekeliu nieko Instagramą ir TikToką. Aš jį visiškai ištryniau. Ir tai yra dėl to, kad ne pusė metų, iki rugsėjo 1 dienos aš social media visą ištryniau ir aš ten nieko nekelsiu. Biškį atsiriboju. Čia yra tam tikrų priežasčių, kodėl aš tai padarau. Tai yra pailsėti. YouTube aš kursiu, viską darysiu, idėjas rašysios, video darysiu ir kelsiu YouTube. Tas, kas jau subscribina, tas, kas jau žiūri, tai jūs galite tikėtis, kad jūs pamatysite. Tas, kas mane seka. Ir tas, kas mane seka, ar matote be jokių Instagramų pasišėrimų, kad nueikit pažiūrėti, ačiū jums labai. Žinau, kad tikrai nebus daug šitų peržiūrų dabar per visą tą iki rugsėjo mėnesio, bet aš vis tiek labai dėkingas jums už tai, kad jūs žiūrite mane. Taigi, geros jums dienos, gražios jums dienos, pozityvios jums dienos. Nebūkite tokie kvaili kaip aš, nebūkite tokie naivūs kaip aš. Džiaukitės gyvenimu, šypsokitės, eikit pasivaikščiot, geras oras ir susitiksime kitame video. Viso.